Sveiki gyvi ir sveiki atvykę 38 pamoką. Šiandieną bus trečioji iš tos trijulės ir šiandieną pašnekėsime apie fixed position. Na, dvi pozicijas jau mokame. Šiandieną išmoksime ir trečią. Ką aš noriu pasakyti apie tą fixed position, tai yra tiesiog lygiai tas pats, kas absolute position. Relative galbūt yra labiausiai skiriasi iš visų, bet fixed ir absolute yra lygiai tas pats. Skirtumas tik vienintelis. Tuo aš jums ir parodysiu. Pirmiausia, tai reikia prisikurti paragrafų. Ir kokį nors tekstą įrašyti. Tarkime, aš net nežiūriu, ką aš rašau, kas šauna į galvą, tai rašau. Tarkime, taip, ar ne. Na ir iš dalies galime prisikurti dar biškį. Tebūnie tiek. Labai čia mirga marga. Na, bet esmė, ką aš norėjau padaryti, tai tiesiog, kad būtų galimybės to smaugikliu naudotis. Ir dabar, tarkime, pirmą paragrafą aš norėčiau pakeisti. Į kitokį kažkokį tai sakinį ir prisiskirti, aišku, tarkime, ID. Na ir paredaguoti tą ID, žinoma. Aišku, borderis. Ir pozicija, tarkim, žinoma, turi būti fixed. Na, taip ir rašosi. Nuo viršaus kokius 5 pikselius ir nuo kairės, tarkime, 50 pikselių, ar ne? Ir pažiūrėkime, ką čia man gavosi, o mums gavosi štai toks dalykas. Aišku, kad geriau matytųsi, realiai tai galime dar padaryti. Realiai padarysiu ne tekstą galbūt, o tiesiog kubą tokį. Ir to kubą, kaip dabar padarysim tą kubą. Ogi šitai. Na, kaip ten atrodys tas kubas mūsų. Štai, tarkime, kažkas paslėpta. Ir dabar, na, kaip ir absolute positionas, mūsų fixed positionas taip pat nukelia tam tikrus pikselių skaičius, kuriuos mes rašome nuo to kampelio į žemyn ir į dešinę. Bet va dabar vienintelis skirtumas yra tas, kad aš, tarkime, tas maukiklį traukiu žemyn ir kaip matote, mūsų tas fixed position objektas lieka vietoje. Tai reiškia užfiksuotas. Būtent jis niekur šiandien nepasitrauks. Nesvarbu, kaip mes stengtumėmės tas maukiklį tampyti aukštyn žemyn, nesvarbu. Ką mes, ar norėtume net nukrapštyti pirštų, nenukrapštysite. Fixed yra fixed. Realiai aš nežinau, kur jį panaudoti, nes niekas turbūt jo nenaudoja, bet, na, kadangi E3 yra, todėl aš ir turėjau pašnekėti apie jį. Arba galime, na, arba iš tiesų galime paprikolinti su to fixed position, nes daugiau aš nežinau, kur jį panaudoti, tai paprasčiausiai būtų pasidaryti borderį 1 pikselio, gray ir, tarkim, solid. Tuomet nustatyti poziciją. Nuo viršaus kokius 50 pikselių ir nuo dešinės kokius 300 pikselių. Nuo kairės tai yra. Štai. Ir, na, kas dabar atsitiks? O realiai tai paspaudus refreshą mes matome, atsirado toks pilkas taškelis. Čia, aišku, gudrybė,
atėjęs vartotojas pamatys tą taškelį ir pagalvos, arba čia mano monitorius jau pradeda mėtyti mirusius taškus, arba čia naršyklė. Ir jis pabandys tą naršyklę su tos smaukikliu pavarnėti aukštyn žemyn ir matys, kad taškelis nejuda. Ir pagalvos, kad viso, mano monitoriui ateina paskutinioji ir reikės pirkti naują monitorių. Aišku, taip daryti negražu, bet vienintelis dalykas, kur aš panaudočiau, tarkime, tą fixed position, nes, jis nereikalingas dalykas, nežinau, kur daugiau naudoti. Gerai, baigėsi mūsų tą 3 valandėlę ir judėsime toliau. Nežinau, ką aš sekančių pamokoje mokinsiu, bet kažką mokinsiu, taip kad sekite ir toliau ir laukite kitos pamokos. Daugiau informacijos rasite mano tinklapyje.